O aš šiam atsiskaitimui norėčiau paskaityti savos kūrybos eiles. Pasirodo, Viko Tesk padarė mane net poete, kuo nebuvau gyvenime. Tai štai mano paskutinės minutės eilės. Ir kaip tikram poetui iš tikrųjų. Tai štai jas ir norėčiau paskaityti. Ir nepykit, kad skaitysiu, nes jos neateina tada, kai norėtų. Ateina tada, kai būna laikas. Kai pačios užsimano. Tai štai, neteko būti man poete, bet niekad nežinai kada. Kūryba ims ir išsiverš. Štai karantinui tebe vykstant, kūrybiškumo užduotis išjudino ne tik garsus, bet net ir eilės pasipylė, mat kūrybingai išsisukus, su užduotim net be vaikų, po dėstytojos pagyrimo išsiveržė daugiau minčių. Ir man, lyg kaip tikram poetui, tik paskutinę naktį šią eilutę šios susiklyjavo ir jūs kviečiu pasiklausyti. Užsidėkim klausimo auseles ir pasiklausykim. Viko Tesk vadinasi mano eilėraštis. Aš jums sakau, jūs patikėkit, kad Viko Tesk yra puikus, nes per šios mokslo metelius jis užaugino mus visus. Jau regis viską žinojau, mažai be buvo nežinių, bet dėstytojai nuostabiausi dar daugel perdavė žinių. Ir grupė mūsų stebuklinga, ne tik, kad grožė jai nestinga, bet ir troškimas nuostabus, kad gauti vis naujų žinių. Per šiuos įdomius metelius turėjom daugiau paskaitų ir daug teorijos girdėjom ir praktikumų įvairių. Ir būtent praktikų dėka daug sužinojom, daug sukūrėm, tada išbandėm su vaikais, pasidalinom su draugais gerąją savo patirtim, augint vienas kitą išmintim. Kelionės tapo ypatingos, kurioms drąsos nebepristinga, nesugdomoji aplinka, net ten, kur klasės neriba. Vaikus pradėjau aš stebėti, bet ne tik šiaip visat matyt, bet ir prasmingai išskaityt, kas vyksta klasės kontekste. Ir atvejus analizuoti patapo kasdienybė man, kiekvieną reikia gerai pažinti vertingo ugdymo vardan. Ir technologijos dar neregėtos, jau išbandytos ir darbe, akivaizdi visų nauda, nes jos įdomios kiekvienam, įtraukia, ugdo ir suprasti, jos padeda net ir mažam, kaip viską galima perprasti. O vaiko sveikata taip pat dabar visa greta, kad augtumėm sveiki, tvirti. Sveikatinamės mes visi, kad viskas, ką darysi tu, su meile ir geru ūpu, tik skatins mūsų visų sveikatą. Visom prasmėm, kiekvieną dieną. Dabar koronos kontekste tai ypatingai mums svarbu, kad būtų visų imunitetas kaip apsauginis amuletas. Hei. O patirtys kitų šalių. Štai, patirtys kitų šalių. Galvoj pripildė. Daug minčių, ką aš galėčiau panaudoti su savo nuostabiais vaikais, kad augtumėm visi kartu
daug įdomiau, daug prasmingiau. Ir netgi progą turėjau į klasę žvelgti šviežiu žvilgsniu, kad vėl iš naujo pamatyčiau, ko aš joje dar neturiu. Tada planuočiau pakeitimą ir išbandyčiau su vaikais, o savo grupiai pristatyčiau, kaip veikia pakeitimas tas. O užduotis kūrybiškumo atvėrė klodus neregėtus. Ir aš staiga susipratau, kad būtų galiu darbę poetę. Tai klyšauju non-stop dabar dainas visokias, visokiausias, rimtas ir pačias juokingiausias. O mano žavus mažuliukai, kaip koks fanklubas nuostabus, jų reikalauja ištisai, kur tik bebūtumėm su jais, net ir tokiose situacijose. Na, o man iššūkis didžiausias ir ypatingiai vaikai, ir darbas būtent va su jais. Tada paaugti šioj srity tikrai man būtų ne pro šalį. Nes trūksta įgūdžių tikrai, kad ir geriausiai, kaip galiu. Nepaminėti negaliu, kokia vertė neapsakyta man buvo mokslai metų šių tarp motivuotų asmenų. Dalinimasis patirtim man suteikė puikių žinių ir nebandytų dar sričių, kuo aš mielai pasinaudosiu. Nes kai atėjom čia visi, žinodami jau kur papuolėm ir koks svajonių darbas mūs, tai jaučiasi visada išties. Nei eitum žalias pats naujokas, su lygiai tokiais pažaliais. Na štai, tokia ta patirtis, nors dreba man labai širdelė, bet jau baigiu ir jums siunčiu. Dėkoju jums už šiuos metus. Ačiū.